Tai paspaudė, nebus kaip man apie. Žodžiu, gerai, bet dėliu nusišnekėjimu. Sveiks. Kodėl mes taip darom? Čia net nepasveikinam su oficialiai. Mums reikia sugalvoti kokį intro. Jo, nes... Kažkui jau pasisveikinimą, hi hu, ha ha. Žinai, kad šitą visą paliksiu. Gal turit pasiūlymą? Parašykite. Jo. Iki šiol niekas niekada nieko nekomentavo, dabar tik, žinai, atidarom po 2 dienų 10 pasiūlymų, tai prasme, detalių, ką reikia... Aš turiu idėją. Va taip, žiūrėk, kaip duodam rankom, žiūrėk. Dvi gitaros geriau negu viena. Važiuojam. Žinai, koks dažniausias klausimas būna iš mokinių ir šiaip? Vienas iš dažniausių. Kaip patekai į mano namus? Dabar karantinas, namus patekai. Prisistatai, taip dabar aš tave mokinsiu. Čia jau, ne, čia klausimas iš tų, kurie pradėjo groti, kuriam patinka, kurie pradeda groti, o daugiau mažiau groja ir duoda tą klausimą. Aha. Žinai kokį? Na. Kodėl marška tos lygos? Pasiima akordą ir marška. O kartais net nepaėmės akordą. Kokia stygą ir į baršką. Kodėl barškas stygos? Kodėl? Jis mane buvo taip, atsako, nusipirko naują gitarą, pasiėmiau stygą ir į baršką. Gitara kalta, išmest iš išleidžiu. O, vienas atsakymas gerai. Prisiminkit. Spurkai gitarą idealiai neskama viskas, gitarą mes per langą. Ką tu sakai, kaip tau užduodo tokį klausimą? Nežinau, apsutė, jeigu blogai skamba, tai aš tas tris taisyklės duodo, trijų taisyklių taisyklė. Išmok tris taisyklės ir žinosi. Tai kokios jūs tavo trys taisyklės? Aš asmeniškai duodu taip, jeigu neskamba kažkoks akordas, tai yra trys dalykai. Pirmas, jėga iš stiprumo reikia prispausti, nes jeigu nenaudoji nei kiek jėgos, nei kiek galios, tiesiog prilieti stygas, bet neprispaudė, neskambės, bus arčiau mikrofono, o ne švarus akordai. Antras, pirštas liečia kažkokią kitą stygą, tai aš jeigu užgaunu, pavyzdžiui, C akordą, pats virštinis pirštas dažnai natūraliai kažkaip nulinksta, va taip va žemiau ir jisai priliečia ne savo stygą. Turi priliesti penktą stygą, jisai liečia ir penktą ir ketvirtą. Ketvirtą stygą, kadangi yra paliesta, nors neturėtų būti, tai irgi skamba visai tokių. Aš sakau pirštų galiuko, jo, tai pirštų galiukas. Stipriai prispaustas, bus švarus garsas. O trečias, tiesiog akordą galbūt ne tą renki, arba net ten padedi pirštus. Va, tai iš tikrųjų yra viena labai bjauri priežastis. Žinai kokia? Na. Apie kurią nepagalvojau. Paprastesnė, tai yra nekokybiška gitara. Ir kada groja su paprastesniom gitarom... Tai aš buvau teisus, išmes gitarą per langą. Iš tikrųjų, tu teisus. Žodžiu, viskas, pamoka baigta, išmes gitarą per langą, viskas. Ir viskas skambės, nusipirkit naujas gitaras ir jos patys. Nes iš tikrųjų, pavyzdžiui, būna ypač pigesniuose gitarose, jeigu jį kažkur ilgiau pastovėjus prie kokio radiatorio ar drėgmė ar panašiai, ar nespaudi vienam skirsnį ir styga liečia kitą truputį skirsnį. Ir jį paprasčiausiai, tu nieko gali ką nori daryti visą laiką baškės. Kitas yra dalykas, kada užsideda pradedantieji labai minkštas stygas, plonesnės, minkštesnės, super light, ar ne, dažnai rašosi. Jiem lengva labai prispaus grot, bet jas kaip užgauna, jų judėjimo amplitudė gana didelė. Ir tik truputį garsiau groji ir jau barška. Viskas. Ir tu, kol groji labai labai tyliai, viskas normaliai. Tik truputį garsiau groji ir viskas. Tai atkreipkite dėmesį, jeigu jūsų labai minkštos stygos ir labai lengva spaust, tu jūs galėsit grot tik tai labai tyliai. Tai jeigu grosit garsiau, jos barškės vat ir viskas. Tai antra priežastis žodžių styga. Pirmas gali būti gitara, antras gali būti tiesiog stygas, galbūt gali reikėti pasikeisti. Tai vis tiek gitara, dalis gitaros, bet, žodžiu, bent jau ją pasikeisti man nereikia iškart visos gitaros per langą. Realistiškai mes sakom, kad yra dvi dalys, kur gali kodėl gali neskambėti. Tai arba pats kažką netaip prispaudi grubitai, arba gitara kažkur pareijus, kažkur neveikia gitara. Tai gitara dažniausiai būna stygos, arba sudėvėjusios, arba grifas. Arba grifas. Pats kur prispaudi, tai gali būti varai akordas, kur tiesiog nepakankamai stipriai prispaudi, netiksliai pastatai, galbūt netuose stygos, arba netiksliai pastatai, ir tada gali būti dažnas, kad pirštas liečia ne tą stygą. Įlenda į svetimą teritoriją. Jo, kurių neturėtų liesti. Čia kalbam tam, kad... Įlenda į svetimą teritoriją. Varškės. Žodžiu, vat susumavom pagrindinės problemas, kodėl gali neskambėti gitara, kodėl neveikia. Barška. Jo, aš sugalvoju normaliai. Sako, barška, stygos. Kas man duoda idėją? Nuo sekančio karto, nežinau, nuo sekančio, gal dar sekančio, pasižiūrėsim, padarom topus. Bandom padaryti topus. Ir, nes mes dabar praškai surašėm toks, žinai, numeris vienas priežastis, ne taip prispaudė, numeris du priežastis. Tavo paties gitara padėjus išmest per langą. Pastyvus gitara. Gerai, viskas. Kita kartą to pasakyti. Aš tikiuosi, jūs supratote, ne, kodėl barška pastyvus. Kiek čia dabar editinimo, gerai, viskas atė, susimatysim po savaitės, ne, po poros dienų. Kuo ilgiau mes sėdim, to daugiau nusišnekam. Taip, kad atė, kuo greičiau baigsim, tuo mažiau nusišnekam. Tada būsim rimti dievės tokie. Dabar pasimokysim gitarą.